Iš tiesų šiandien turėjom susitikimą su drąsia ir pilietiška pasirodo pareigūne, kur teko dar kartą išklausyti tą informaciją, kuri jau buvo kažkada tai ir viešai paskelbta, pasižiūrėti pokyčiai, kurie per tą laiką įvyko šitoj sistemoje. Tai galiu dar kartą tik tai konstatuoti, kalbant apie mūsų bausmių vykdymo sistemą, kad tai yra visiška sovietinė sistema su adaptuota lietuviška versija, papuvų sistema, kitokio žodžio tikrai aš negaliu surasti, ir be kardinalių, iš esmės, labai kardinalių žingsnių, nematau netgi teorinių galimybių, kad čia galėtų įvykti pokyčiai. Grįžtant prie Kauno tardymo izoliatoriaus, tai simptomatinis pavyzdys, paskelbus apie galimas piktnaudžiavimo atvejus, pažeidimus, buvo reakcija, buvo atlikti patikrinimai, tiek ir Teisingumo ministerijos bei jų padalinių valstybės kontrolės, konstatuoti galimi pažeidimai. Ir visa tai toliau vyksta Kauno tardymo izoliatoriuje. Asmenys, kurie šiuo metu laikinai vadovauja tardymo izoliatoriui, užsiima poziciją tokia tradicinė, atsirado pas juos žmogus, kuris neša viską iš sistemos vidaus, ir tokių frazių mes nekartą girdėjome, bandant palaužti galbūt arba parodyti, kad neverta informuoti ir elgtis principingai bei pilietiškai. Tai šiuo atveju turiu nuvilti tuos, kurie galvoja, kad bus labai lengva susidoroti ir susitvarkyti su principinga Kauno tardymo izoliatoriaus darbuotoja. Ir šiandien mūsų pokalbėje dalyvavo Teisingumo ministrė. Tai yra dar kartą konstatuotas faktas, kad apie tas giluminės problemas. Taip, Teisingumo ministerija pavaldi įstaiga, kalėjimų departamentas dar vis neturi vadovo naujo. Esu tos pačios nuomonės ir laikausi toliau, kad kardinalius pokyčius gali padaryti tik tai žmonės nesusiję su konkrečiomis įstaigomis ir šita sistema. Dėl to ministrė yra paprašyta padaryti skubius žingsnius, kad Kauno tardymo izoliatoriai būtų paskirtas laikinas vadovas ne šitos įstaigos, vadovaujantis kalėjimų departamento statutų. Toliau, kad būtų nušalinti Kauno tardymo izoliatoriaus darbuotojai, kurie turėtų atstovauti šitą įstaigą teisminiuose procesuose. Šiandien aš išgirdau, kad mes turime situaciją, jog tiek teisminiuose procesuose, tiek kitose institucijose, kur turi būti ginama Kauno tardymo izoliatoriaus arba valstybės pozicija, yra visiškai neatstovaujama, netliekamos tos pareigos, kurios yra numatytos pagal įstatymą, nerašomi atsiliepimai, neužimama aktyvi pozicija, tiesiog laukiama, kuo pasibaigti procesai. Dėl to taip pat Teisingumo ministerijos paprašyta ministrė, kad priimtų sprendimą ir šitą įstaigą atstovautų Teisingumo ministerijos teisininkai ir turėtų aktyvę poziciją, valstybės poziciją, o nesusikompromitavusių įstaigos vadovų poziciją. Tenka liūdnai konstatuoti, kad kalėjimo departamente esanti imuniteto tarnyba yra neįgali. Ir pagal tuos faktus, kurie yra nustatyti ir Kauno tardymo izoliatorė, ir kitose įstaigose, jinai neturi jokios prasmės tokios toliau išlikti. Dėl to čia iššūkis ir ministrei, ir naujajam departamento vadovui, kada jisai bus, nes tokios imuniteto tarnybos bedantis nėra reikalingos. Kitas labai svarbus momentas, kas taip pat šiandien buvo dar vis konstatuota, kalbant apie Kauno tardymo izoliatorių, bet matoma situacija yra visur kito, tokia pat panaši, kalbant apie darbuotojų arba pareigūnų statutiškumą, tai matyt tikrai sunkiai suvokiama girdėti, kad tiek buhalterijoje, tiek personalo padaliniuose, tiek ūkio padaliniuose šiandien dar yra pareigūnai, žmonės su antpečiais, nors tokios funkcijos nieko bendro neturi su statutinės tarnybos apibrėžimu. Tai čia vėlgi sisteminiai pakeitimai turės būti padaryti. Aš ministrės paprašiau, kad kiekviena
pirmadienį mane asmeniškai informuotų apie situaciją kalėjimų departamento įstaigos ir konkrečiai Kauno tardymo izoliatorija, kaip yra įgyvendintos tos išvados. Naujų tyrimų daryti nereikia, viskas yra padaryta, reikia tik įgyvendinti. Na ir tikrai noriu pasakyti, kad mes niekada nepaliksime tokių darbuotojų likimo valiai. Ir manau, kad ta sukaupta patirtis, kalbant apie darbą Kauno tardymo izoliatorijoje, kadangi problemos yra panašios visose įkalinimo įstaigose, tai tiesiog pasiūlėme šiandien ir apsisprendimas ponios Rasos, pagalvos apsispręs, manau, kad būtų galima sustiprinti Teisingumo ministerijos audito padalinį, specializuojantis ir tą potencialą išnaudojant, atliekant auditą visose ir kitose įkalinimo įstaigose. Faktas tai, kad, kaip jau minėjau, čia su kosmetinėm priemonėm tikrai nepavyks išsisukti. Aš dar kartą galiu tik pasikartoti, kad reikalingi kardinalus, labai aiškus ir greiti sprendimai, jeigu mes norime turėti ne tik tai skaidrų viešųjų finansų panaudojimą, kas yra labai svarbu, bet ir kalbėti apie šitos sistemos, bausmių vykdymo sistemos, tiek skaidrumą, tiek atvirumą, tiek progresyvumą. Labadiena visiems. Pirmiausiai noriu padėkoti gerbiamam premjerui ir ministrui už tai, kad mane dar kartą ir dar kartą išklausė. Tiesą pasakius, aš nieko naujo negalėjau pasakyti. Visa tai yra sena, užsibuvę ir tiesiog atėjo, galbūt tikrai atėjo laikas keistis ne tik tais tam tikriems darbuotojams, bet ir senų darbuotojų požiūriui į darbą ir į valstybės turto ir finansų valdymą. Na, aš iš savo pusės padariau viską, kad nuo pranešimo pradžios, nuo praeitų metų gruodžio mėnesio, užtikrinčiau šioje įstaigoje teisėtumą ir skaidrumą, kiek įmanoma, kaip mano specialybės atstovui. Pamačiusi tam tikrose situacijose beviltiškumą, aš tiesiog kito kelio neturėjau, kaip kreiptis vėl į visuomenę ir į valstybės aukščiausius vadovus. Tai ačiū jiems, kad išklausė ir kad jie yra iš tikrųjų tokie principingi ir matantis problemas, realias problemas iš vidaus. Matot, yra daugiau ne tik tardymo izoliatorius, kaip kalėjimų departamento problema ir manau, kad tai yra klaida ir akivaizdžiai parodė, kad tai buvo neteisingi sprendimai. Premjerė, jūs užsiminėte irgi apie tai, kad turėtų būti kalėjimų departamento, kad čia vadovau žmogus ne iš šitos sistemos. Ar ne, tai ponas Norkevičius yra šiuo metu nepaskirtas dar, kaip jūs matote galimybės jo eiti tas pareigas, kad jisai bus galbūt paskirtas? Ne? Čia matyt, šitą klausimą gali atsakyti tiesioginis darbdavys, tai Teisingumo ministrė pakomentuos. Aš laikausi tos pačios pozicijos, jeigu tai yra atliktos procedūros, taip kaip numato įstatymai, tai yra viena. Bet mano nuomonė, tai yra mano asmeninė nuomonė, tai yra ne vien vieno vadovo, tai iš esmės vadovų komandos įsiliejimas į šitą sistemą ir jisai būtų labai sveikas ir sveikintas, jeigu tai būtų nesusiję jokiais ryšiais, nei darbiniais ryšiais su bausmių vykdymo sistema žmonės. O dėl konkretaus sprendimo matyt pakomentuos galbūt ministrė. Aš manau, kad mes turime kalbėti ne tik apie vadovus, bet apie pačią ir sistemą. Aš nenoriu liesti tos dalies, kuri įsisinėjusi ne kartą linksniuota yra apie poreikius pakeisti įkalinimo įstaigų pačią veiklos filosofiją. Tai iššūkis didžiausias yra, bet jos nepakeisti žmonės, kurie šiandien užsiima neskaidriais, korupciniais
tam tikrais sandoriais. Dėl to, iš esmės, tikrai sistemą reikia supurtyti. Nes irgi šiandien, kaip pavyzdys buvo paminėtas, kad drastiškai, tai nėra bloga žinia, mažėjant įkalinimo įstaigos esančių asmenų skaičiui, ženkliai auga vadovaujančių darbuotojų skaičius, kaip minėjau, dalis jų yra statutiniai, o tie prižiūrėtojai, kurie dirba, na, kaip čia irgi švelniau įvardinti sąlygose, ekstremaliose sąlygose, jie yra arti skurdo ribos pagal aprūpinimą, pagal savo teisinę apsaugą, pagal atlyginimą. Tai va, tokius paradoksus mes turime juos spręsti, bet dar kartą sakau, tai reikia žmonių arba žmogaus, žmonių tikriausiai, kurie turėtų kitokį tiek vadybinį mąstymą, tiek valstybinį mąstymą, tiek ir viziją ir gebėjimas padaryti pokyčius. Aš manau, tai turi būti daroma nedelsiant, bet tai turi prasidėti nuo komandos suformavimo. Tai aš gal pabaigsiu. Tada ir... Tikslinga, mes tikrai kryptingai einame prie to ir krašto apsaugos ministerija pateikė pirminį mūsų kibernetinį saugos įvertinimą, praėjo tam tikras laikotarpis, kur tada po pirminio vertinimo skritai nesuvokė daugelio valstybės institucijų vadovų, kas tai yra ir kam to reikia. Tada mes vėlgi grįžome nuosekliai ir sakėme, kad kas mėnesį tas progresas bus pristatinėjimas ir priejom prie tokios ribos. Tie žmonės, kurie suprato, kurie pradėjo daryti ir bandyti keisti situaciją, tai yra viena, bet yra institucijos, kurios visiškai nesugeba reaguoti į pokyčius. Tai tokiu atveju, jeigu yra toks nesuvokimas, tai viena iš tokių būdų yra kas ir pasiūlyta, nes kibernetinis atakos metu yra padaroma konkreti žala, labai aiškiai apskaičiuojama žala, ir jeigu vadovai nesirūpina tuo, tai na, irgi turi būti tam tikra atsakomybė. Na, turbūt gaisro priežastis įvertins ir tyrėjai atliks, dėl ko gaisras kilo, bet aš tikrai nenorėčiau daryti išvesti tiesioginio ryšio, kad ten įvykus festivaliui įvyko būtent tokios pasiekmės. Aš manau, kad kultūros įstaigos visos, tame tarp ir muziejai, turi būti prieinami kuo platesniams įvairios visuomenės ratams. Ir šiandien nesuabsoliutinčiau, kad na, po nelaimės, reikia uždėti tam tikrą brūkšnį ir pasakyti, kad daugiau renginiai jokie nevyks, tik tai bus muziejų. Tikrai ne, nes tokiu požiūriu vadovantys tikrai tos kultūros įstaigos, kurios ir šiaip nėra labai prieinamos, nėra labai atvertusios, taptų dar labiau uždaros. Tai aš manau, kad reikia užtikrinti saugumą, kas privalu ir turi būti padaryta, ir nedaryti išvadų, kad čia daugiau tokio tipo renginiai negali būti organizuojami. Tai jeigu buvo kreiptas ir į prokuratūrą, ir specialių tyrimų tarnybą dėl tyrimo atlikimo, tai nežinau, sunku man komentuoti tyrimo eigą, bet jeigu nustatytas tokie faktai bus, tai taip. Ir jūs turbūt taip pat girdėjote, vyriausybė pritarė įstatymo projektams dėl materialinės atsakomybės valstybės pareigūnų, tarnautojų pokyčių, kad tais atvejais, kada būtų padaroma tyčia, tai nebūtų išieškojimas ir apribojimas tam tikrų darbo užmokesčių kiekių. Tai mūsų pozicija yra išreikšta, kad bet kokiu atveju padaryta žala neturi būti išieškota. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba pranešė, kad per Lietuvos paštą įvairius piliečiai galėjo pervesti tuo plauti pinigus. Galbūt jūs žinote be abejo tą informaciją, tai tiesiog jūsų norėjau paklausti, kiek yra čia ponios Mindeivinės pačios galbūt atsakomybės, jinai buvo, aišku, nebedirba, bet kiek jūs gal turi domenų, ar jinai pati galėjo dalyvauti, tame nežinojo, čia buvo klaidumas kažkoks. Aš galiu tik tai konstatuoti faktą, kad tie pažeidimai, kuriuos konstatavo Lietuvos bankas, jie buvo matyti reikšmingi, priimant valdybai sprendimą atšaukti iš vadovo pareigų ponę Mindeivinę. Tai tiesiog
Negaliu komentuoti. Ačiū. Ministrė, tai kokie pokyčiai? Kas vadovaus nuo kalėjimo departamento iki Kauno tardymo izoliatoriaus? Tai dėkui už klausimą. Kaip ir premjeras minėjo, laukia dideli pokyčiai. Kalbant apie kalėjimo departamento direktorių, tai norėčiau pasakyti, kad šiandien, kaip tik tai su laimėjusiu konkursą gerbiamu Artūru Norkevičiumi susitiksiu ir iki darbo dienos pabaigos bus priimtas sprendimas. Ar jis bus paskirtas į pareigas ar ne? Premjeras sako, kad turėtų žmogus vadovauti, jau nevadovavęs sistemai. Jisai, pons Norkevičius, anksčiau buvo priimtas vadovas. Tai kokios galimybės yra jo užimti šios pareigas? Ir dabar, kaip jūs jis matote? Aš galvoju, kad po pokalbio daug kas paaiškės. Tai tiesiog. Ne, tiesiog aš to žmogaus nesu susitikusi, nedalyvau aišku konkursą, taigi tikrai negalėčiau pasakyti. Aš tiesiog turiu komisijos išvadą, kad jis yra laimėjęs konkursą ir turėčiau asmeniškai su juo susitikti ir pasikalbėti. Dėl to nutartimo izoliatoriaus kas bus tas dabar vadovas laikinasis? Iš tikrųjų, spręsime. Šiandien su laikinaja kalėjimų departamento vadovybė 8 valandą, aš ką grįžusiu po atostogų, susitikau. Pateikė preliminarės pažymą apie, kitaip sakant, atsaką į tarnybinį pranešimą ir toliau žiūrėsime. Kaip ir sakė premjeras, iš tikrųjų laukia labai įtemptas ir didelis darbas, nes kiekvieną pirmadienį turėsim pranešti premjerui apie pokyčius apskritai bausmių vykdymo sistemoje, ne tik tai Kauno tardymo izoliatoriuje. Kaip tik tai mes tokius klausimus šiandien susitikime su premjeru, su gerbiam Rasa Kazienė aptarėm ir iš tikrųjų konstatavom, kad liūdna tai pasakyti, bet iš esmės labai trūksta kompetentingų žmonių. Vat jūs vidui dirbdama minėjot pavardės ir panašiai, kad tikrai tų žmonių, kurie norėtų pokyčių, nėra labai daug. Taip, tai aš tuo metu vadovau, bet iš esmės didelio pasirinkimo ir nebuvo. Kita vertus, nebuvo labai didelių indikacijų, kad, sakykime, tie procesai į priekį nepajudės. Bet šiandien turim tai, ką turim ir iš esmės tie pokyčiai bus daromi. Ir aš manau, kad mes tikrai nevėluojam. Geriau turim tuos sprendimus daryti, kaip matom, ir skubiai ir dabar. Ministrė, jūs sakėt, kad kiekvieną pirmadienį turėsit informuoti premjerą apie progresą. Tai ką darysit, kokie darbai laukia? Taip, pavyzdžiui, rytoj aš su mūsų politinė komanda ir tie žmonės, kurie atsakingi už darbą su bausmių vykdymo sistema ir ministerijos darbuotojai susitiksiu ir aptarsim būtent tą veiksmų planą, kaip mes turėtumėm tas darbus daryti. Pavyzdžiui, vienas iš jų tai ir būtų, kaip ir buvo minėta, kad tarkim premjeras minėjo, kad teisingumo ministerijos darbuotojai atstovaus tardymo izoliatorių teisminiuose procesuose ir visa kita eilė darbų. Tai tikrai laukia daug tų darbų. Gal visko detaliai dabar šiuo metu ir neišvardinsiu, bet aišku, esame jau daug ką padarę, mes turim nepamiršti, kad iš esmės ir tas tyrimas, kuris buvo atliktas Kauno tardymo izoliatorija ir gerbiama Mikėnaitė atsistatydinusi, tai šitie procesai čia mes nepradedam šiandien tų darbų. Tik tai labai liūdna konstatuoti, kad tai, kas buvo pradėta, va, kaip jūs ir minėjot, iš esmės buvo pokytis lyg ir jaučiamas, bet paskui to vėlgi pritrūko. Nežinau, gal jūs ir papildysit, jeigu, aišku, žurnalistai norės to sužinoti. Turiu, kaip mes jau minėjau, pažymą ir imsimės tų procesų, turi būti ta viešieji pirkimas nutrauktas ir skelbiamas naujas konkursas. Ar jūs, ponia Rasa, matot savo ministeriją dirbančią? Taip. Tikrai taip, mes tai būtent būdami susitikėme su premjeru, mes tą klausimą irgi palėtėm ir aš tikrai džiaugčiausi, jeigu jinai įsilietų mūsų kolektyvą. Aš galėčiau tik tai pasakyti, kad kadangi skundas buvo gautas 26 dieną ir iš karto kreipėmės į kalėjimų departamentą, rugpjūčio 3 dieną trijų asmenų grupė nuvyko į Kauno tardymo izoliatorių. Šiuo metu turiu pasakyti, kad yra tik tai projektas
ir gal nebūtų labai atsakinga, sakykime, visiškai detaliai supažinti, bet kaip aš minėjau, man atrodo, ir iš tikrųjų taip yra, reaguojam pakankamai greitai ir operatyviai. Truputėlį irgi nebuvo paaiškinta, kodėl viceministro tas pasitraukimas, jis irgi kuravo, ar ne, žiūrėjo šitą tyrimą, ankstesnį, tai vėlgi gali paaiškinti plačiau truputėlį tas pasitraukimo aplinkybės, kodėl jisai nebedirba ministerijoje. Jisai atsistatinio savo norų, taigi tokiu atveju reikėtų paties asmens teirautis. Kokios prieš? Savo norą, taip. Tai padarė. Nu, ką žinokit, būtų, manau, nekorektiška komentuoti kito žmogus pasitraukimo. Ar tai yra susijęs su būtent tais pažeidimais konkrečiais, nežinau, galbūt ne? Ne, tikrai, aš negalėčiau sakyti, kad viceministras Donatas Matuza netinkamai jo pareigas. Tikrai būtent tas tyrimas, kuris buvo atliktas, iš esmės jis padarė labai daug, kad tos negerovės būtų atskleistos. Tai ką mes žinom ir Živilė Mikėnaitė atsistadino iš esmės dėl to tyrimo. Dėl bendrai visų kalinimo įstaigų vadovybės, tai ar dabar peržiūrinėsite visus ir svarstysite, ar reikia juos keisti? Tikrai laukia labai dideli pokyčiai ir iš esmės turėčiau pasakyti, kad pačioje pradžioje įdamai pareigas, aš žinojau, kad kalėjimo departamente, ir būtent susipažinusi su laukiamu darbu, žinojau, kad laukia labai daug iššūkių, bet kad tiek daug tikrai buvo sudėtinga nuspėti. Pradžioje buvo mūsų sudarytas toks, sakykime, planas, kad mes vyksime į visas įkalinimo įstaigas ir susipažinsim su įkalinimo sąlygom ir kitais dalykais, bet būtent tas tyrimas Kauno tardymo izoliatoriuje visus tos planus mūsų, galima sakyti, sujaukė, bet aišku, į gerą. Ir šiuo metu turėsim į daugelį klausimų atsakyti, kurio turbūt šiandien atsakymų viso aš negalėsiu pateikti. Šiukšlių nešimo iš neigiamas. Nesitikėjo, kad gali tas pats žmogus išstoti su tiesa antrą kartą. Ir iš tikrųjų sistemoje tokie žmonės nėra labai nei mylimi, nei gerbiami. Ir tokių žmonių yra šalinamasi. Ir tiesiog sulaukiau įvairių epitetų apie save iš aukščiausios vadovo. Iš aukščiausio vadovo ir kaltinimų ir melų, ir viso kito, ir nematymo tolimesnio darbo kartu. Bet iš esmės manęs tai, man tai poveikio nepadaro. Aš turiu savo žinias, savo faktus, turiu savo patirtį. Ir tiesą pasakius, tų emocijų per tą laiką nuo pranešimo pirmojo pradžios iš tikrųjų būta daug. Negera. Neturėtų jinai tokia būti, jeigu vadovas tiesiog aiškiai visiems nubrėžtų aiškias gairias veiklos. O dabar yra tiesiog pasimetimas, nežinomybė ir kažkur dar orė ir interesai. Na, aš esu įsitikinusi po to, kaip Lietuvoje aš tiesiog informavau Lietuvą apie negerovę savo sistemoje. Aš esu tikra, kad nelabai kažkas ir norėtų mane priimti turbūt į savo kolektyvą, nebent tai būtų kažkokia tai moderni įstaiga valstybės. Todėl kitų pasiūlymų neturiu ir man tiesą pasakius naujieną buvo šiandieninis pasiūlymas, kurio aš negaliu vienašališkai priimti. Bet jūs manot, kad padėtumėte iš tikrųjų su kitomis kalinimo įstaigomis ir ten vykdomis, nes kaip įstaigimai susidoroti, turite kompetenciją? Na, 12 metų dirbau atlikdama iš ankstinę finansų kontrolę ir kiekvieną kartą šiek tiek prisiliesdama prie tų viešųjų pirkimų. Supratimą apie tai, kas vyksta ir kokios schemos yra taikomos įstaigose, jos yra gan paprastos, aš turiu. O ar būtų kažkokios labai tokios realios naudos, tai turėčiau pirmiausiai save realizuoti toje srityje ir padaryti viską, ką galiu iš savo pusės. Ačiū.